Algimantas Pavilonis puikiai pažįstamas visiems Lietuvos krepšinio mėgėjams, tačiau sportininko kelią ši iškilė asmenybė pradėjo nuo plaukimo. Baseine jis buvo pasiekęs net kelis Lietuvos rekordus, o krepšinį rimčiau atrado tik universitete. Tačiau tai nesutrukdė jau neužilgo tapti legendinės Vilniaus statybos žaidėjų. Tai mano ir praėjo pagrindinė ta profesionalo karjera. Ir na, šiek tiek, aišku, buvo kitos aplinkybės, kitos sąlygos, kitaip vykdavo pirmenybės. Tada turas vykdavo turais, reiškia, suvažiuodavo 6 ar 12 komandų į vieną miestą ir visą savaitę jie čia kaudavosi vienas su kitu. Sustodavo visi reikalai mūsų, žmonių susėdavo daug, lūždavo tribūnos. Tų emocijų būdavo pilna visokių. Čiagi į statybą išeidinėjo į aukščiausiąją lygą, į divizioną, čia visokių dramatizmų buvo, pergalių, pralaimėjimų, visokių užkulisinio gyvenimo čia pakako. Taip, kad vienas iki net ir streiką ruošiamės mes čia organizuoti turo metu. Mes kaip krepšininkai negalėjom nusipirkti bilietų į savo varžybas. Buvo jų trūkumas, ten išdalindavo labai svarbiom valstybės institucijom, profsąjungom, komitetam ir taip toliau. Mums nusipirkti nebelikdavo, tai kaip pagrasinam, kad neįsim žaisti, tai tada dar tą teisę gavom kažkiek bilietų nusipirkti. Nors fiziko išsilavinimą turintis Algimantas Pavilonis net 18 metų dirbo akademinį darbą, universitete užgimusi meilė krepšiniui buvo stipresnė. 94-aisiais Algimantas tapo Lietuvos krepšinio federacijos prezidentu ir puikiai prisimena vos metais anksčiau įkurtos Lietuvos krepšinio lygos pirmuosius nelengvus žingsnius. Tai buvo labai nelengvas periodas ir įvairios šalys, įvairios valstybės po sąjungos griūties įvairiai praėjo į visų įvairią sėkmę. Na, mūsų laimė tas, kad mes turėjom savo žmogų Amerikoj, NBA, kuris atvežė savo netingėjo atvežti dar žaisdamas atvežti savo išmanimą, tą, ką jis pažino, pamatė ir įdėk čia Lietuvoj, surado bendraminčių, nes be bendraminčių, be klubų, be žmonių, kurie buvo aplinkui, būtų neįmanoma to padaryti. Tai buvo lūžis, kada reikėjo pereiti nuo vienos sporto sistemos, tos tarybinės, reiškia, kada centralizuotas finansavimas, reiškia, ten iš sporto komiteto, ar iš profsąjungų, ar iš kažkokių tai įmonių, išlaikydavo komandas. Tai buvo tam tikra prasme tų respublikų reprezentacija, pereiti prie savarankiško gyvenimo. Ir va, tai tas modelis, jis nelengvai skinėsi kelią į gyvenimą. Labai sunku buvo išmokyti žmonės gyventi naujom sąlygom. Tai buvo, galiu tokį pavyzdį pasakyti, kada, kai jau su Marčiulioniu kažkada važinėjom, susitikti miestuose su sporto visuomenė, bendruomenė. Mes aiškinam, kas tai yra vadyba, kad štai čia reikia tą daryti, dirbti su remėjais, kviesti, rodyti, kas čia yra gero, ką jie mato, taip toliau, kad reikia tokių žmonių, vadybininkų. Tai dar buvo naujas terminas. Na ir po ilgo pokalbio galų gale vienas iš tų sporto vadovų klausė, tai ponas Marčiulioni, gal jūs galite mokėti 500 litų čia, ar ten rublių, neatsivedu tam vadybininkui. Reiškia, bet to, kad mes aiškinam kaip meškerę, reiškia pasidaryti, kad pačiam žuvį gaudyt. Ir iš to gyventi, tai buvo nelengvi laikai. 25 LKL gyvavimo metai prabėgo lyg viena diena, tikina pašnekovas. Tačiau labai džiaugiasi matydamas ilgo visų krepšinio entuziastų darbo vaisius. Progresas didelis ir tai, kad Lietuva su savo resursais, nes kiekvienas dabar be biudžeto labai sudėtinga, darbo jėga, žaidėjai, treneriai juda, kur jie nori, o reginio vis tiek reikia. Ir išlaikyti čempionatą aukštam lygį, žaidėjus išlaikyti čia. Juk buvo laikai, kada į rinktinę ten 2-3 krepšininkai tik atvažiuodavo, kurie žaisdavo Lietuvoje, visi kiti iš užsienio. Tai va šitą dalyką padaryti tikrai nelengva. Visų tų bendrų pastangų dėka, aš manau, kad tikrai Lietuvos krepšinio lygą galim priskirti prie vienos įdomiausių. Tiek Europai, tiek nesuklysiu pasakęs ir pasaulyje. 2011-aisiais Lietuvoje vykęs Europos čempionatas buvo ne tik pripažinimas mūsų šaliai, tačiau ir didelis postumis visai krepšinio infrastruktūrai. Kažkada dar, jei neklystu, 95 metais ar 96 organizavom tokį seminarą ir pasikvietėm iš Amerikos, iš New Yorko NBA viceprezidentą Džedą Perkinsą, kuris savo metu buvo žinomos tos salės, arenos, Madison Square Garden, reiškia, vadovas. Jis atvažiavęs, surinkomės jo klubus, visą kitą, uždavė pirmą klausimą. Na, klubai, pakelkit
Kas iš jūsų turi rankas, kas iš jūsų turi savo arenas? Visi nuščiūlo, ne vieną savo arenas neturėjo klubas. Žmogus pasimėtė, galvoja, ką čia daryt dabar, kaip čia man pasakot. Teko dar šitos sporto rūmus rodyti tuometiniam, čia neklysiu, 2002 ar 1 metais tuometiniam FIBA Europo prezidentui Graikui Vasilakopului, kaip viena iš tų arenų, kur galbūt galėtų vykti Europos čempionatas. Jis pažiūrėjo tai, pavaikščiojo, tuo metu dar kažkas vyko vidui. Kelios televizijos ten kompanijos buvo įsikūrusios, taip, sako, žinau šitas tablo, žinau šitas rūmus, bet entuziazmo jam nesukėlė. Aš manau, kad vienas iš pagrindinių pasiekimų ir būtent buvo tas, be abejo, tas sportinė reikšmė ir visuomenė ir taip toliau. Tas atvežimas Eurobasketo į Lietuvą, bet tai, kas liko, tai yra krepšinio arenas. Nes be gerų krepšinio arenų šiandien neįmanoma turėti gerą klubą. Buvęs Lietuvos krepšinio vadovas paklaustas, iš kur ta neišblėstanti meilė krepšiniui, greitai randa atsakymą. Čia virusas, tą virusą pagauna, daug kas tai paskui jo atsikratyti negali. Tai visai būna, vieni žmonės lieka krepšinį, kiti išeina. Kokių dar aistrų turite gyvenime be krepšinio? Aistrų turiu, laiko neturiu. Mėgstu, aišku, pažvejot. Nereikia man labai ten kažkokių jūrų, ten ryklių ar banginių pagauti. Kelių sąlygų reikia. Reikia tik tai valtelės, aš čia žiūrėm mėgėjo žvejot, meškerės. Kad būtų žuvis, nebūtinai aš ją turiu pagauti, bet būtų didelė žuvis tame žiūrė ir bent per kilometrą nebūtų žmonių aplinkui.